Žinote, daug metų saugojau savo sesę Liuciją Panavičiūtę, nes iš mūsų keturių vaikų likome mes tik tai dviese. Brolis pagal policijos versiją atsidžiojo Italiją ir nuskendo, o pagal kitą versiją yra dingęs be žinios. Iš porą metų atsirado Los Andželio gatvėje, bet aš užčiopiau per vėlai. Ir neberadau pėdsakų. Ten 99% jisai viskas atitinka. Tai va, tai aš Facebook'o drauguose jos neturiu, niekur neminiu jos. Nu, nes matau, kad aš esu medžiojama, tai galvojau, kad bent vienas vaikas teku liktų, bet kad tas vienas vaikas nuėjo kažkokiais tai tamsiais keliais. Ir aš dar specialiai patikrinau, kaip Girteka prisistato. Tai Girteka remia įvairias socialinės iniciatyvas, tai vadinasi yra vadinamoji socialinė įmonė, kur remia iniciatyvas. Nu, gyvena darant gerą, taip kaip Apanavičinės ordinas. Dar pasižiūrėjau, kas vadovas. Tai labai girdėtas Mindaugas Raila, milijardierius. Valdo 90% akcijų. Ir Lechovičius, tik tai dabar neatsimenu vardo. 10%. Tai va, tai greičiausiai sugeneruos automatiškai. Tai mano sesuo Liucija Panavičiūtė prisideda prie mano motinos smurtininkės Virginijos Apanavičinės, kuri pernai nutarė, kad mano tėvas turi mirti. Tada dar mano motinos iniciatyva numarinti tėvą palaikė greitoji ir karoliniškių policija man skambinėjo. Deja, Vilniaus centrinis komisariatas nepalaikė tokios iniciatyvos. Nu, kas gali palaikyti? Tai aš transliavau, kaip man skambina policija, kaip siūlo numarinti tėvą. Bet Liucija Panavičiūtė, dirbanti Girtekoje, šitą iniciatyvą palaiko. Ir aš gyvenu Kauno rajone. Gal čia žiūrės Girtekos vadovai. Aš žinau, kad Girteka iš viso yra tarptautinė įmonė. Čia galima būtų į headquarterius parašyti apie tą mano sesę, kuri taip elgėsi. Jis gyvena gretimoje laiptinėje, Laisvės prospekte. Prie būto nupirkimo prisidėjo tėvas labai didelė suma. Man niekas nieko nėra nupirkęs, man kiekvieną centą paskaičiuodavo. Mano smurtininkė, kur smurtauja prieš tėvą motiną, ir prieš mane smurtavo, ir sesė žuvo tame būte. Ir brolis dingo, ir anūkė dingo. Nerandu aš atsieit Prancūzijoje, bet neįmanoma susisiekti. Tai gyvena gretimoje laiptinėje ir atsisako ateiti pas tėvą. Mūsų tėvas, garsus žmogus Romaldas Apanavičius, susirgo, ten buvo trišakio nervo uždegimas, kur visą veidą ir visą galvą skauda, kur skausmo balas 10 iš 10, vartojo labai stiprius vaistus, tada pradėjo skaudėti nugarą labai stipriai. Tada staiga ištiko žarnos uždegimas labai baisiai. Galiausiai nebegalėjo valgyti, išeiti iš namų, nusipirkti savo maisto. Mano motina pradėjo jam kaišyti blogą kažkokį maistą, susargdino, jisai numetė 10 kg. Ir tada, kai mano motina pamatė, kad jau jisai prie mirties, nusprendė su Girtekos menedžerė Liucija Panavičiūtė išvažiuoti kuo toliau, kad jisai numirtų ir kad grįžusios galėtų išnešti lavoną, gražiai palaidoti. Susiforminti visą turtą. Man iš tiesai grasinama, kad aš gausiu į galvą. Mano motina yra prijungta prie policijos sistemų kaip mafijozai. O dabar, vat, kai buvo kviečiama policija dėl smurto orderio, jinai gavo tiesiogiai pranešimą, kad ant jos yra policija atsiunčiama. Tai Kaune tokį prieimą turėjo kamuoliniai. Jie žinodavo anksčiau apie tai, kad kviečiama policija, vat, pavyzdžiui, 2017 kovo mėnesį atvažiavo ar kamuolinė, ar kita grupuotė, norėjo užmušti mano vyrą ir jis įspėjo paskambinti policiją ir jie žinojo, kad mano vyras paskambino policiją ir dingo. Aš mačiau tą policiją 160 užvaidžią. Tai mano motina turi va tokį va prieimimą kaip Kauno kamuoliniai, kuriuos šefavo konservatorių partija, kaip teigia žmonės, kurie žino. Nu, konservatorių paskirti komisarai. Tai grįžtant prie Liucijos Apanavičiūtės, jinai su mano motina tyčia, žinodama, kad tėvas labai sunkios būklės, išvažiavo į Palangą ir
Tėtis paskambino verkdamas, pasakė, kad jisai miršta. Paskui jis sako, aš jau ten poetiškai pasakiau, kai aš atvažiavau, mačiau, kad jis miršta, bet aš nesakiau nieko jam. Pasakiau, kad labai gražiai atrodo. Šnekėjomės visai, pasakiau, kad jis neteisingai valgo. Nu, ta prasme, jeigu jis toliau būtų vienas gyvenęs ir valgęs mano motinos pagamintus kukulius, ar ten senas bulves, ten daug ką išmečiau, senas morkas. Tverkulitas yra ta liga, kuria susirgo Anglijos princesė Keitė ir patys matot, kaip jinai atrodo. Dabar jau jinai geriau, man irgi yra vilties, kad tėtis va šitaip va išsveiks, kaip jinai išsveiko. Jinai per Trooping the Colour atrodė labai baisiai, dabar atrodo per Wimbledoną geriau. Tai tėtės tą nevalgymą ir nesituštinimą pavyko perlaužti. Pradėjau važinėti kasdieną, jis pasakė, kad bijo nesulauks ryto, išsikviečiau vyrą, pradėjome budėti naktimis, Virginija Panavičinė pradėjo siautyti naktimis, rėkti, dabar jau paviešinta yra YouTube, nes aš nebuvau užtikrinta, kad policija parašys tą smurto orderį, tai galvojau pasižiūrės į mano YouTube, aš ganėtinai žinomas esu blogeris ir teisininkė esu. Ir žinau, kad tokiam smurto orderiam tai reikia kažkiek tai įrodymų, reikėtų, tai... Ten yra pamišeliški tekstai, ten jis grasina mano tėvui išvežti į psichuškę, vadina jį demenciku. Ten užsimerkus galima kelti dvi baudžiamąsias bylas šitai moteriškiai, bet ją visą laiką palaiko girteka menedžerė, vadybininkė Liucija Panavičiūtė, kuri yra mano, dabar jau man gėda sakyti, bet mano sesė. Man labai dabar gėda turėti tokią sesę. Tai yra labai baisu. Tai... Aš čia gyvenu kaime, kur atseit užgrobiau savo tėvo namą, jam taip buvo diegiama. Aš čia atvažiavau 2003 gyventi iš to Vilniaus, man nepatiko kaime, nepatiko Kaune, pripratau. Dabar 21 metai čia gyvenu, tad kažkokiu būdu buvo sakoma, kad aš užgrobiau. Ir tėvas dresiruojamas, treniruojamas, vargšiukas visai kurstomas prieš mus su vyru. Bet kai atsitiko nelaimė, tai mes atvarėm ir Liepos 11 aš turėjau mirtiną būklę traukinį. Čia gal girteka vadovai pasižiūrės, nu, paklausys. Mirtiną būklę 255-230 spaudimas. Niekas traukinį į mane neregavo, būtų net nepamatę, kad numirštų. Aš pati sugebėjau ten vaistus susirasti viską. Ne iš karto, ne visus radau. Nepavyko iš karto gerai numušti, mane išprašė iš traukinio, nes tuoj važiuoja į Vilnių atgal. Prašiau palaukti, kol pasimatuosiu, buvo 156. Išėjau, paskui lietus lyjo toksai stoties kieme. Sėdėjau, vėl pradėjo kilti, radau dar vieną vaistą. Antras vaistas pasakė tėtis, kuris irgi turėdavo pernai ekstremalų spaudimą. Ir aš dabar pamačiau, kodėl, nes mano... Motinas murtininkė su tekstais labai baisiais persikėjo jį. O priežasis tokia, kad jisai priminė mano sesės žūtį, o tenais bendrininkė ir Liucija. Taip išeina, jos elgesys yra kaip nusikaltelės. Ir buvo tokia byla, buvo Virginijos Apanavičiūtės nužudimo byla. Mes nieko su tėvu nepasiekėm, nes teisėsauga grinai stogavo. Mūsų tos šeimos narius, o brolis galiausiai dingo be žinios. Paskui motina suvaidino, kad labai susigerina su tėvu ir per 10 metų iš labai gražaus raumeningo 90 kg sveriančio jauno žmogaus padarė šešėlį. Aš tą šešėlį radau ir labai sunku prikelti šešėlį iš tikrųjų. Aš važiuodavau traukiniu ir raudodavau iš tikrųjų be sustojimo. Tos palidovės guodė viską, bet va mane ištiko mirtina būklė ir kalta ir Liucija Panavičiūtė ir niekarto netėjo, niekarto nepadėjo. O tėtį buvo labai didelis šokas, kad jis yra paliktas vienas mirtinos būklės. Ir tos moteris paliko, kuriams labiausiai pastarosius 10 metų pasitikėjo. Aš nieko negalėjau padaryti, kad šitai prikurstytų, nes brolis, kol nebuvo dingęs, buvo persekėjimas visų įmanomų specialių tarnybų.
Ir biudžetas liko, perkelė tą biudžetą ant manęs, tapau oficialiai teroristų, mano pinigai buvo vagiami iš banko, aš galiausiai įpratau nebesinaudoti bankais, kad jie nevoktų. Aš irgi dirbu prekyboje, ne tik esu teisininkė. Čia įstatymai buvo pasikeitę, Vėgėlė čia su žaliaisiais organizavo. Pasikeitė įstatymai, buvo nebeįmanoma rasti klientų, nes apeliacijos nebegalėjo žmonės pasirašyti. Bet jeigu girdėjote, jeigu mane žiūrite, emilijai ir dėriau girdėk vadovė, tai čia aš Vilčinskams Kaune gražinau vaikus. Labai garsi byla, čia aš esu tokia gabi, padori, morali, padėjau šeimai gražinti vaikus. Labai gerai rašau apeliacinius skundus. Bet va, 3 metus buvo uždrausta žmonėm pasirašinėti ir sugriuvo mano visa teisinė veikla. Dėl to aš perėjau į sodininkystę, iš ko mano motina, nors vaidino, kad palaiko, aš žinau, kad jie tyčiojasi labai stipriai. Nors jeigu būtų stipresnė sveikata, ten per turgadienį galima uždirbti ir 100 eurų, ir 200. Daug kas prasigyvena ir yra milijonieriai iš turgaus. Tai jie man nebuvo lemta, nes sugriuvo sveikata, neturėjau mašinos. Buvo persekėjimas, Virginija Panavičienė mane persekiodavo, tėvai sakydavo, kad važiuoja ten kapus tvarkyti pro šalį, jinai mane terorizuodavo laiškais, skambučiais, atvažiuodavo į kaimą, čia trukdydavo gyventi. Liucija priešiškai su manim kalbėdavo. Pernai mačiau ją, atvažiavo važiuodama į Palangą ir prieš tai mačiau prieš 5 metus, o tokia vat jūsų yra vadybininkė. Matyt irgi sužinojo, kad sunkiai sirgu ir tai taip ir buvo, sužinojo, kad sunkiai sirgu, pradėjo irti sveikata ir nustojo bendrauti, lankytis. Išskyrus prieš porą metų buvau prie mirties ir paprašiau Liucijos nelinkėti man mirties, nes motina man palinkėjo mirties, pasakė, kad taip man nereikia. Tai Liucija nelinkėjo, tai aš tada dar laikiau kažkaip tai ją padarę, dabar nebelaikau. Dabar tokia situacija, kad mūsų motina yra iškraustyta iš buto su smurto orderiu ir tėtis vėl liko vienas. Aš negaliu atvažiuoti dėl 3-lygio hipertenzijos, mirtinos būklės. Jinai pasikartojo tą dieną, kai motina trenkė tėvą į grindis. Tėvo yra profesorius Panavičiaus subyrėjęs stuburas, jis be 5 minučių. Tiesiog yra labai sunkus ligonis, jį gali paralyžuoti, tai mano motina kažkaip ištempė jį iš lovos ir trenkė į grindis ir aš tą, jis įkalbėjo su manim telefonu ir aš girdėjau tą baisų bum ir aš paskambinau policiją. Nes aš skiriu smurtą nuo natūralių situacijų ir aš buvau teisiai, tėtis melavo, po paros pasakė, kad jinai jį trenkė į grindis labai baisiai. Nes pas mus yra susitarimas, kad jis gali net naktį skambinti, jeigu jam kažkas skauda, tartis. Nes jis buvo visas ištisinis skausmas, nuo galvos iki kojų, viskas skaudėjo. Žmogus negali labai daug kentėti skausmo. Net nuospaudą skaudėdavo, tai nuospaudą gydžiau, vežiau ugnežolę iš kaimo. Spaudžiau tą ugnežolę, vežiau kasdieną rūkpenį iš kaimo. Oi, dar ožkos nebaigiau melžti. Tas rūkpenis dėti išgelbėjo gyvybę. Akės pamelžti ožką. Aš pabuvau dabar Karoliniškėse ir važiavome mes su taksi iš poliklinikos ir pro girteką ir tėtis labai liūdnai pasakė, sako, va, Liucija čia yra, neužeina. Tai gerbiami girtekos vadovai, tai jeigu tėtis ir nebūtų pasveikęs, tai gal pasmirštantį tėvą reikėtų užeiti, ane? Kokia jūsų firmos politika iš tikrųjų, ką jūs darytumėt? Aš matau, kad Mindaugas Raila turi 3 vaikus, mes buvom 4 vaikai. Mes Liucija, aš pati auginau, žuvusi sesė ją augino. Mes ją auginom, popinom, jinai viską turėjo, jinai ir dabar viską turi. Niekas iš vaikų negavo nuo savybių, jinai gavo. Kodėl taip yra? Kaip taip galima, kaip sakoma, yra toks posūkis, kaip galima šitaip gražiai atrodyti ir šitaip meluoti. O aš nesu joks prastas žmogus, aš tiesiog esu lygus suriestas, aš gimiau beveik nematanti, pusiau akla ir man ir dabar va, nuo šito streso
atsinaujino tas vištakumas, man kali per akį, man kali siaubingas spaudimas ir susijęs su ta akim kažkaip tai. Aš va šiandien neseniai nemačiau, prieš 2 dienas, kai motina sumušė tėvą, nemačiau visiškai visą dieną. Kalė 220, man 190 spaudimas, tai pasakykite, prašau, tai rašot, kad jūs labai, aš žinau, kad tai labai faina įmonė, žinau, kad užsienyje. Jinai šitą įmonę žmonėm atneša darbo pasiūlymus į namus buvusiam kariam, buvusiam policininkam. Aš pažinojau vairuotojų šitos įmonės, jie labai, aš labai teigiamas nuomonės. Čia aš šuniukų turiu kaime. Bet pasakykit, prašau, ar galima šitaip elgtis su tėvu ir ne šiaip su, kad šitie tėvas čia yra dar garsus labai žmogus. Apie motiną aš viso patyliu, ten yra siaubas kvadratu. Jis yra jos aukštosios mokyklos vienas garsiausių žmonių. Jis dirba su tokiu klaikiu elgesiu aukštojai. Jis yra kunigaikštiško ordino vice vadovė, nors kunigaikščiai esame mes, jinai manipuliuoja mūsų kilme visą gyvenimą. Esame aristokratai, o Liucija Panavičiūtė padaryta praščiokė. Praščiokė, čia yra praščiokų elgesys, nesirūpinti šeima. Nekreipti dėmesio, kad sesė labai sunkiai serga, aš nuo sausio 5 sergu 3 lygio spaudimu. Ir jis nepraeina, ir jis atsinaujino, kai motina pradėjo jį žudyti gegužės 5. Klikė rėkė, tėtį buvo infarktas, infarkto grėsmė. Klikė rėkė, skambinu, rašau Liucijai, aš tave blokuoju. Suauk, nesikišk į tėvų santykius. Taigi sakau, motina nori užlengti tėvą. Nesikišk į tėvų santykius. Suauk. Ta, kuri patankė mane auklėje, jai nupirktas putas, jinai pati niekada nesuaugo. Kiek jinai ten iki 25 metų kartu gyveno ir dar būtas buvo nupirktas, niekada nesuaugo. Darbus viską mamytė surado. Tai va taip pat. Man neįdomu, ten, čia nėra tikslas, kad ten su žmogum būtų susidorota. Niekas su jie ir nesidoros, nes matosi klanas, stogas. Bet Liucijos žiaurius elgesys lėmė, kad man mirtina būklė prieš kelias dienas, kai motina sumušė tėvą, 3 kartus buvo spaudimas 220, 190, vieną kartą naktį, o dieną, kai girdėjau, kad jinai trenkė jam, o ten buvo bumt, kad jisai nuo sofos nukrito, aš tą girdėjau garsą, ant nugaros, ant kairės pusės nukrito, kur yra labai sužalota. Pasitėti nugaroje nėra sveikos vietos, ne vienos. Jam iš viso, jam apskritai tokia duktė, kur išpopinta, jinai siaubingai buvo lepinama, nes yra jauniausia, turėtų iki mirties prižiūrėti ir tėtis to tikėjosi, kaip aš suprantu. Tai dabar sakė, nuo sausio mėnesio, kai blogai neužėjo, nekarto atėjo birželį. Su tėčio diena pasveikino. Tai... Tiesiog informacija, kad jūsų Liucija Panavičiūtė nėra to, kas dedasi. Tai yra vilkas avinėlio kailių. Ir nemanau, kad dera su tokia nuostabia įmonė. Aš sakau, aš tikrai pažinojau labai daug vairuotojų. Čia buvo tokios gyvenime aplinkybės. Ir jie mane net saugojo, nes po brolio dingimo aš buvau medžiojama mafijos. Tai aš gyvenau vienoje vietoje, kur nakvodavo, kur gyvendavo girtekos vairuotojai. Ir teko labai daug jų pamatyti, ir labai šaunus visi. Ir aš susidariu įspūdį, kad labai šauni įmonė, turi vertybinę politiką. Aišku, niekas neišsikvietinės kaip mažo vaiko, ir niekas neauklės, tai tėtį išvirks ir buvo. Jam rankas net pakelti sunku. Su šitiek ligų. Pamiršau dar pasakyti, kad yra inksto, milžiniška cista. Kito inksto akmuo jam viskas spaudžia, viskas skauda. Ir po 4 kursų antibiotikų žarna nustojo skaudėti, o prieš tai įsivaizduokite dar žarna skauda, valgo skauda viską. Eina į tualetą, viskas skauda. Naktį atsibunda nuo siaubingo skausmo.
O tada ir taip Virginija Banavičienė laksto visur ir klykia. Ir po Palangos Liucija vėl organizavo tėtės palikimą. Jūsų įmonė finansuoja savaitę sanatorijos Druskininkuose. Tai jinai pasiėmė mano motiną ir išsivežė į Druskininkus. Tai ten visas rajonas, visas kiemas Karoliniškėse yra pakraupęs nuo to, ką mato. Na, o dabar didžiausia apkalbų tematika, aišku, buvo mano motinos smurto orderis. Liucija palaiko motiną, viskas tvarkoja, kad nemuša tėvą. Kaip supratau, nes jokios kritikos nėra, jokios nieko nėra. Ir tėtis bandė su juo kalbėtis, kad kai nėra motinos, neateitų, neatsisakė kategoriškai. Jis įskambino vakar, nekėlė ragelio, vat jūsų geriausia menedžerė, tai tiek.